Pabaigoje liūdna žinia. Eidamas 87-uosius mirė tekstilės dailininkas Juozas Balčikonis. Dailininko kūrybinė veikla – gobelenai, ryštiniai kilimai, dekoratyviniai audiniai, mišrios technikos kompozicijos. Balčikonis pirmasis Lietuvoje pradėjo kurti batikos techniką, kūrė tautinius drabužius dainų švenčių dalyviams, daug prisidėjo formuojant lietuvių tekstilės mokyklą. Atsisveikinti su Velioniu galima laidojimo namuose Olandų gatvėje, laidotuvės gruodžio 22-ąją, Antakalnio kapinėse Vilniuje.